Sveiki, nauja, jau paskutinė birželio savaitė, jūsų dėmesio tikisi laida Labą dieną Lietuva. Šį pirmadienį kalbėsime. Karinis maištas Rusijoje subliuško, tačiau įtampos ir nežinomų jų liko daug. Putino galios ir ateities klausimas, sukilusio Wagner lyderio Prigožino likimas, maišto reikšmė Ukrainai, apie tai pokalbis su politologu Linu Kojala. Malšinant karinį maištą, neįlinis Baltarusijos vaidmuo. Kokie iššūkiai kiltų Lietuvai, jei ten pasitrauktų ne tik Prigožinas, bet ir dalis jo karių. Likus porai savaičių iki NATO viršūnių susitikimo, Vilniuje vieši Alianso generalinis sekretorius ir Vokietijos gynybos ministras. Laidoje tiesiogiai jų komentarai apie regiono saugumo užtikrinimą. O pirmadieninis Vilniaus jubiliejaus pasakojimas apie sostinės vadovus. Kas Vilniui vadovavo, iki atsirado mero pareigybė. Apie tai ateinančias 2 valandas, o dabar žinios ir kolegė Eglė Daugėlaitė. Labadiena, eteryje žinios. Mes tęsime laidą ir žinoma grįžtame prie šio savaitgalio didžiosios intrigos, didžiojo ir kartu nerimo. Karinis maištas Rusijoje subliuško, apie tai kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Sveiki, ponia Kojala. Sveiki. Ir nepaisant to spekuliacijų, interpretacijų, kas ten vyko ir kodėl vyko, tikrai nemažiau negu nuo penktadienio vakaro. Vieni vadina subliuškusiu, kiti inscenizuotu, Prigožino vadovavimos grupuotės Wagner maištas įvairiausių vertinimų sulaukė, yra net vertinančių, kad tai yra ir Putino organizuotas spektaklis, esą siunčiama žinutė, kad jis yra stabilumo garantas, siunčiama žinutė net ir vakarams, esą koks chosas ir kas galėtų ateiti į valdžią, jeigu ne jis. Jūs regis laikotės tos pozicijos, kad šis maištas vis dėlto Vladimiro Putino pozicijas be galo susilpnino. Tikrai taip, režimas, kuris kontroliavo padėtį šalyje jau kelis dešimtmečius ir kuriam niekada nebuvo mestas iššūkis, turi įrodinėti, kad išlaiko galios ir smurto monopolį savo šalies teritorijoje. Ta reikėjo įrodinėti ir Putinas apie tai kalbėjo savo kreipimėsi per televiziją ir tikrai nenorėjo ko gero atsidurti toje situacijoje, nes buvo iškilusios abejonės. Ir aš manau, kad tą mato ir tarptautiniai Kremliaus režimo partneriai, kurie visuomet be abejo matė Putiną kaip tą galios centrą, kuris yra nekvestionuojamas. Dabar yra iškilę klausimų. Taip, jie buvo galbūt atsakyti trumpuoju laikotarpiu, režimas akivaizdu, kad nesubirėjo, jis išliko, bet ateityje panašus įvykiai jie gali kartotis ir jau visi kalbės, kad kažkada panašus precedentas tarsi kūrėsi. Paminėjote tą smurto monopolį. Vladimiro Putino nusiųsta žinutė ir tas išeitis iš krizės, beje, ne jo paties darybų būdo, o ne va Aleksandro Lukašenkos pagalba, amnestija. Jevgenijui Prigožinui leidimas išvykti į Baltarusiją, amnestavimas ir sukilusių Wagnerio kovotojų, nors šiandien Rusijos žiniasklaida skelbė, kad kaltinimai nenutrauktas tyrimas Prigožinui. Ar manote, kad dabar šio žmogaus likimas, beje, nuo savaitgalio jo niekas kaip ir nematė, yra ant labai didelio klaustuko? Tikrai taip, mes nežinome, kuris yra šiuo metu ir kokia jo ateitis, bet akivaizdu, kad jis buvo tas, kuris metė iššūkį Putinui, metė labai rimtą iššūkį, iš esmės paneigdamas visą Putino pasakojimą apskritai, kas yra karas Ukrainoje ir kodėl jisai prasidėjo, parodė, kad gali demonstruoti net ir jėgos kalba galimybę užimti atskirus Rusijos miestus. Ir jeigu dabar tiesiog ims ir išvyks į Baltarusiją, galbūt atrodys, kad Putinas tiesiog toleruoja iššūkių sau ir vėlgi tai taps paskata kalbėtis tiems elito atstovams, kurie yra arti Putino, kad galbūt jie galėtų taip pat organizuoti tam tikrą pasikeitimą. Aš suprantu tą diskusiją apie inscenizavimą ir mes tikrai nežinome daugybės faktų ir informacijos, bet turbūt kyla klausimas, ar Putinui tikrai reikėtų kažką inscenizuoti, kad pateisintų savo vienokius ar kitokius sprendimus. Per savo valdymą jis niekada nebandė kažko inscenizuoti, jis tiesiog pasakydavo, net jeigu tai reikšdavo visišką absurdišką melą, kaip kad matėme, bandant pagrįsti, kodėl yra pradedama agresija prieš Ukrainą. Tai dabar manyti, kad jis kažką tokio galėjo organizuoti tam, kad atleistų Šoigų ar imtųsi kažkokių
kažkokių kitų veiksmų, atrodytų šiek tiek keista ir bet kuriuo atveju nepaneigtų tos tezės, kad režimas tokiu atveju atrodo susilpnėjęs. Jo labiau, kad Sergejus Šoigu nėra atleistas. Šiandien Rusijos žiniasklaidos kanalai, bet ne tik Rusijos, mes ir savo žiniuose parodėme, jog na, pirmieji vaizdai po šito subliuškusio maišto Sergejus Šoigu apžiūri karines tarsi pozicijas Ukrainoje ir taip toliau. Ar tai rodo, kad gal net ir vienas iš pažadų, kaip numalšinti tą maištą ir įtikinti atsitraukti Prigožiną ir jo smogikus, jo pirmosios netesybos? Ko gero, taip, gali būti tai suvokiama kaip bent jau pirminė žinia, kad Šoigu ir kiti lieka, nepaisant Prigožino labai aiškiai išreikštų reikalavimų. Be abejo, tai nereiškia, kad rytoj, ar po ryt, ar po savaitės, ar po mėnesio situacija nebus pasikeitusi. Tai tikrai yra vis dar daugybė neatsakytų klausimų. Situacija tikrai nėra pasibaigusi, mes tarsi kalbame tai kaip apie įvykusi procesą, bet iš tikrųjų jis viena ar kita forma tebesivysto iki šiol ir gali eskaluotis iš esmės bet kurią akimirką. Ir akivaizdu, kad tas bandymas režimo sugyventi su smogikų grupe, gerai apginkluota, turinčią nemažą įtaką, jis vedė prie tokių konfrontacijų ir ko gero ne vienas ir analitikas ir taip pat Jungtinių valstijų žvalgybos pareigūnai gana aiškiai kalbėjo, kad na, panašu, kad tos trintys didėja ir kada nors jos galėjo išvirsti tai, ką pamatėme šį savaitgalį. Evgenijus Prigožinas prieš pradėdamas tą savo žygį ir maištą ir žygį į Maskvą pasakė dalykų, kurie vakarų akimis yra tiesa. Ir pirmą kartą tai buvo garsiai pasakyta Rusijos auditorijai, kad tas karas Rusijai yra nuostolingas, jog jis yra veltui pradėtas, jog ištisus metus rytų Ukrainą apšaudė ne ukrainiečiai, o Rusija. Ar manote ir prognozuojate, kad Kremliaus režimas turės su šitais teiginiais pasklidusiais po Rusiją dabar kovoti? Yra dvi nuomonės. Viena be abejo sako, kad dabar yra galimybė suvokti tiems, kurie palaiko režimą, kad vis tik tai ne viskas klostosi taip, kaip skelbė Kremlius arba kaip planavo Kremlius. Bet kita pozicija turbūt teiktų, kad tas pasakojimas, kurį Kremlius kūrė, jis neturi būti nei logiškas, nei nuoseklus, nei toks, kuris nekinta laike. Kitaip tariant, jeigu režimui reikės, gali įvykti persivertimas 180 laipsnių kampu, pasakojant, kodėl įvyko kažkas ar neįvyko, ir tai nesukels jokių dramatiškų pasekmių, nes visuomenė prie to buvo pratinama. Jau dabar mes matome pasikeitimą, juk Wagner buvo organizuota grupė, kuri visuomet labai pozityviai vertinta valstybinėje televizijoje, Prigožinas Rusijos herojus ir panašiai. Viskas taiga apsiverčia aukštinkojomis, jis yra tas, kuris įgyvendina sąmokslą ir bando nuversti valdžią. Tai lygiai taip pat ir karas Ukrainoje galbūt tai teikia netgi vilčių, kad Kremlius galėtų apsisukti ir šiais klausimais ir tam, kad apgintų tam tikrų elito grupių interesus, kažkur permastyti savo pozicijas. Ar gali būti Kremliaus atsakas į visą šią krizę smurto represijų banga pačioje Rusijoje dabar? Mes matėme labai aišku judėjimą tą linkmę nuo pat invazijos pradžios, apribojant prieimą prie žiniasklaidos priemonių, be abejo, numalšinant bet kokius bandymus protestuoti, įvedant labai griežtas bausmes už bandymą rodyti nepasitenkinimą valdžios veiksmais. Tai ko gero, tai yra tasa labiau negu koks nors esminis lūžis. Pone Kojala, šio maišto laikinos galbūt panikos, o gal ir nelaikinos, suirutės įtaka Ukrainos karinėms pozicijoms? Kol kas tarsi nematome signalų, kad agresoriaus veiksmai būtų stipriai pasikeitę, sumažėję apšaudimą ir panašiai, bet be abejo matyt, kad svarstysime, kiek tos agresoriaus pajėgos šiandien yra sutelktos, kiek žinančios, kas joms vadovauja ir kiek suvokiančios, kokie yra vykdomos agresijos tikslai. Tai ta moralė, sakykime taip, ko gero gali nukentėti, bet turbūt daug kas priklausys ir nuo pačių ukrainiečių reakcijos. Girdime, kad Kijevas tikrai bandys naudoti šią situaciją tam, kad išvaduotų okupuotas teritorijas. Tarptautinė žiniasklaida praneša, kad Vladimiras Putinas visai neseniai išplatino, tiksliau Kremlius, pirmą filmuotą vaizdą paties prezidento po šių numalšintų neramumų. Vladimiras Putinas iš savo biuro kreipėsi į jaunimą ir tarsi lyg nieko apie jokius iššūkius vykusius ir tebetvyrančių šalyje daugiau nekalbama. Pone Kojala, keliaukime prie kitos, nemažiau svarbios temos, intensyviai ruošiamas Senato viršūnių susitikimui. Jis po 2 savaičių Vilniuje, ta proga čia vieši ir NATO generalinis sekretorius bei vienos svarbiausių Lietuvos sąjungininkių Vokietijos gynybos ministras. O jūs turėjote progą visai neseniai Briuselėje kalbėti su Amerikos ambasadore NATO Julian Smith. Ar galite sakyti, kad išgirdote kažkokių įsipareigojimų
regionui, Lietuvai, visam alijansui, būtent iš Jungtinių Amerikos valstybių pusės? Aš manau, kad taip. Susitikimas ir bendras pokalbis buvo tikrai pozityvus. Ambasadorė labai aiškiai kartoja tą tezę, kad NATO išgyvena transformacinį pokytį. Kitaip tariant, grįžta prie to parengties lygio, kuris egzistavo šaltojo karo laikais. Ir čia be abejo labai svarbus ir Europos šalių, ir Jungtinių Amerikos valstybių indėlis, kad visos NATO rytinio sparno valstybės būtų pasirengusios gintis nuo pirmos akimirkos. Ir tas faktas, kad šiandien girdime labai pozityvias žinias ir iš Vokietijos gynybos ministro apie tai, kad Lietuvoje auks Vokietijos dislokuotų pajėgų skaičius, yra būtent žingsnis ta linkme. Kitaip tariant, vykdomi koordinuoti veiksmai, kad atgrasimas ir gynyba NATO rytinėme sparne jokiam potencialiam agresoriui, bet be abejo pirmiausiai Rusijai, nekeltų nei mažiausio abejonių. Nėra taip, kad būtent į Ramiojo vandenyno regioną, kuris yra Amerikos turbūt svarbiausias tarptautinės politikos iššūkis, kryps visas dėmesys. Negalima slėpti, tai yra strateginis prioritetas Jungtinėms valstijoms ypatingai ilgalaikė perspektyvo, bet jis nekeičia įsipareigojimo Europoje, nes jeigu Jungtinių valstijų galimybės padėti Europai ir pačios Europos stabilumas nukentėtų, tai be abejo bet kokie Vašingtono tikslai santykiai su Kinija taip pat stipriai nukentėtų, nes būtent sąjungininkų skaičius, ko gero, yra viena iš didžiųjų privalumų, kurį turi Jungtinės Amerikos valstijos būtent santykiai su Kinija, nes Kinija sąjungininkų galbūt tikslingai, galbūt ne, apskritai neieško. Kalbant apie kitą svarbią sąjungininkę Ukrainą, mes girdėjome praėjusią savaitę mūsų užsienio reikalų ministro pasakymus. NATO susitikimas Vilniuje bus arba istorinis dėl pasiekimų, arba istorinis dėl praleistų progų. Ukrainos narystės NATO tvarkaraštis, žemėlapis, pažadas, kaip tai vertina JAF ambasadorė NATO? Keli turbūt svarbiausia akcentai. Visų pirma, nebus Ukraina pakviesta į NATO, ko gero šiame viršūnių susitikime. Ta kartoja ir NATO generalinis sekretorius ir kiti, nes tokiu atveju prasidėtų ratifikacijos procedūra ir jau pačiu artimiausiu metu Ukraina įstotų į alijansą. Tai to nebus, bet bus pasiųsta labai aiški žinia Rusijai, kad ji negali jaustis veikėja, kuri gali vetuoti tokį procesą. Kitaip tariant, bus žengiami žingsniai į priekį, aiškiai pademonstruojant, kad Ukraina integruojasi į NATO ir pravers alijanso duris pačiu artimiausiu metu, kai tik tai tam susiklostys palankios aplinkybės. Ir čia turbūt keli aspektai yra svarbus ir ilgalaikiai susitarimai dėl ginkluotės tiekimo ir tas faktas, kad bendras politinis lygmuo NATO Ukrainos santykių pakils iš vadinamojo komisijos į tarybos lygmenį, tai gali skambėti šiek tiek biurokratiškai, bet Ukraina taryboje, bendraudama su NATO narėmis, sėdės pagal abecėlę greta sąjunginių, kuris svarstys kartu apie pačius aktualiausius saugumo iššūkius. Kitaip tariant, na, tas lygis tikrai kyla ir visi supranta, Ukraina taps NATO narė, klausimas tik tai kada. Ukraina tai tenkins? Mes matysime, be abejo, Ukraina turės pati įvertinti tuos pasiekimus, kurių tikisi, bet aš manau, kad Ukraina tikrai džiaugsis, jog yra aiškiai rodoma kryptis tolesnė integracija. Aš dėkoju Jums. Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala viešėjo mūsų studijoje ir aptarėme tarptautinės aktualijas, kurių iš tiesų paskutiniu metu netrūksta. Dėkoju Jums už pokalbį, o mes visai netrukus tęsime laidą. Ir dabar apie tuos ir su tais, kurie tikrai nebejoja Ukrainos narystę NATO, nes tęsiasi akcija Keliu vėliavą už Ukrainą NATO. Tai yra Ukrainos ir Lietuvos sportininkai, kariai, žinomi žmonės į Liepą vykstantį NATO viršūnių susitikimą Vilniuje neša, tiesiog bėgte neša Ukrainos vėliavą tiesiai iš fronto linijų Bachmute. Su vienu iš šios akcijos organizatorių Dominiku Kubiliumi aš ir sveikinuosi. Sveiki, Dominikai. Sveiki, sveiki. Dominikai, kur esate? Dar Ukrainoje. Visą šią savaitę berods per Ukrainos teritoriją bėgs savanoriai, taip? Taip, dabar judame link Žitomiro ir turėtume pagal planą užbaigti bėgimą Ukrainos teritorijoje Liepos pirmos dienos vakare. Pasieksime Ukrainos Lenkijos pasienį. Dominikai, papasakokite tiems, kas vakar negirdėjo tos prasidėjusios akcijos. Tai tikra fronto vėliava perduota Bachmute kariaujančių karių. Simbolis, kuris Liepos vidury turėtų suplevėsuoti Lukiškių aikštėje. Taip, už vakar dieną prie startą mes važiavome fronto liniją į Bachmutą, tiksliau šalia Bachmuto ir iš 10-osios šturmo brigados pavadinimu Edelweiss karių mes gavome tiesiai nuo tanko nuimtą fronto vėliavą. Jinai tikrai daug mūšių mačiusi, net matosi kulkų žymės,
vėliavoje ir ta vėliava būtent ir keliauja į NATO summit Vilnius. Keliaus 16 dienų, 1500 km, dabar bėga su vėliava ukrainiečiai, Lenkijos Ukrainos pasienyje estafetę perims lietuviai. Ir lietuviai jau per visą Lenkijos teritoriją iki pat Vilniaus bėgs su vėliava. Jūs, pavyzdžiui, Dominikai, kažkokį atstumą iškėlėt savo šį iššūkį? Ne, aš žinokit, su bėgimu neturiu nieko bendro, plus organizacinė pusė šito projekto yra labai sudėtinga. Tai viena, mes tikrai bėgame per karo kamuojamą šalį, tai visokių čia yra iššūkių ant kiekvieno kampo, planuotės mūsų keičiasi ir griūna kas valandą. Tai tikrai čia net pagalvoti apie tai, net neišeitų, kad ir kaip norėčiau. Tikrai labai svarbus dalykas, ką pasakėte, vyksta ši akcija per karo krečiamą šalį. Kokias matote žmonių reakcijas, pravažiuojančių automobilių reakcijas, pakelėje turbūt sutinkamų žmonių reakcijas? Kaip bėgimo trasa eina per greitkelį, aišku, tų reakcijų yra mažiau, nes greitis yra kitas. Mes judame 10 km per valandą greičiu, lydimi policijos ir greitosios pagalbos, bet kai jau mes įvažiuojame mažesnius miestelius, tai reakcija yra tikrai begalinė. Žmonės šaukia slavą Ukrainį, pypsena mašinos, vietiniai jau beveik visi žino apie akciją, žinia yra pasklidus plačiai. Tai tikrai dalyviams patiems yra kur kas lengviau bėgti, jie yra labiau motivuoti. Bet apie motivaciją aš truputį labai tokią trumpą istoriją. Mes prie automobilio, ne šito kito, kuris dabar yra trasoje, esam pritvirtinę tokį stovą, kuris laikytų vėliavą, jeigu kartais bėgikai pavargtų ją nešti. Bet įtėtų tiesiog kitą stovą. Ukrainiečiai atsisakė dėti vėliavą į stovą ir nešti ją rankose. Tai va toks jų yra pasirinkimas. Šiandien viena bėgikė Vera vardu nešė vėliavą 20 km nepaleisdama iš rankų. Aš dėkuoju Jums, Dominikas Kubilius, tiesiogiai iš Ukrainos, kur vyksta ir tebesitęsia akcija Keliu vėliavą už Ukrainą NATO. Tai yra lietuvių iniciatyva surengta akcija, parodanti, kad Lietuva remia Ukrainos narystę NATO alijansę. Ši vėliava iš Bachmuto fronto linijų bus atnešta į sostinės Vilniaus Lukiškių aikštę ir suplevėsuos čia tuo metu, kai Vilniuje susirinks visi NATO lyderiai Liepos viduryje. Apie NATO susitikimą vadovų mes ir toliau kalbėsimės laidoje. Buvęs NATO generalinis sekretorius Andersas Rasmussenas sako, kad alijansas šiuo metu reikalingesnis nei bet kada anksčiau. Pasibaigus šaltajam karui, NATO buvo iškilęs aktualumo klausimas. Sąjungininkai nesutarė dėl išlaidų gynybai, o užjūrio misijos ne visuomet klostėsi sėkmingai. Tačiau Putino pradėtas didelio masto karas prieš Ukrainą leido grįžti prie NATO šaknų Rusijos atgrasymo. Plačiau pasakojimas šiame reportaže. For us, war is not inevitable. NATO gimė 49-aisiais, kai viena pusė Europos priklausė tironui Stalinui, o kita bijojo, kad sovietų ambicijos tuo neapsiribos. Bet šaltasis karas baigėsi, Sovietų sąjunga žlugo ir alijansui teko iš naujo ieškoti aktualumo. Tai nebuvo lengva. NATO ištikusiai smegenų mirtis 2019-aisiais konstatavo Prancūzijos prezidentas. Emanuelis Makronas taip komentavo nesibaigiančias rietenas su Amerika dėl Europos gynybos išlaidų. Gal mums buvo būtinas pavojaus skambutis? Pasakiau tai ir džiaugiuosi. Sveikinu, kad supratome poreikį peržvelgti mūsų strateginius tikslus. Nauja epocha NATO pasitiko neturėdama aiškaus priešininko, tad ėmėsi tvarkyti konfliktus Europos pašonėje. Kurį laiką netikėjome, kad Rusija Europai išties kelia grėsmę, todėl leidomės į užjūrio operacijas. Iš pradžių visai greta, kitoje Adrijos pakrantėje. Vykstant karui Bosnijoje, alijansas užtikrino neskraidimo zoną. Bet tai nesustabdė genocido Srebrenicoje. Tai 99-aisiais žiaurėjantis serbų vykdyti etniniai valymai Kosove privers NATO įsitraukti dar kartą.
Jugoslavija bombarduota, bet be Jungtinių tautų saugumo tarybos leidimo. Įsikišimas Kosovui atneš taiką, bet ilgainiui taps prielaida savo karus teisinti Putinui, nepriklausomai nuo to, ar situacijos panašios. Misijos atskleis vidinės alijanso problemas. 2011-aisiais šį kart gavosi saugumo tarybos pritarimą, NATO užtikrino neskraidimo zoną virš Libijos. Pirmasyk iniciatyvos ėmėsi ne Amerika, o europiečiai, bet jiems per kelias savaitės pritrūks ir bombų, ir orlaivių. Tuometis Jungtinių valstybių gynybos sekretorius Robertas Geitsas įspėjo Europą. Gali ateiti lyderis, kuriam važiavimo zuikiu nebus priimtinas. Tai nutiko labai greitai. 23 iš 28 narių gynybai neskiria tiek, kiek turėtų. Tai nesažininga Jungtinių valstybių mokesčių mokėtojų atžvilgiu. Bet būtent Amerika – vienintelė šalis, kuriai sąjungininkai skubėjo į pagalbą aktyvavus 5 straipsnį. Po rugsėjo 11-osios NATO pusmetį patruliuos Jungtinių valstijų danguje, taip pat amerikiečiams nuvertus Talibanas jų karius palaikyti stabilumo Afganistane. Per 20 metų, talkindami Amerikai, žuvo virš 1000 sąjungininkų karių, įskaitant lietuvį. Karas su terorizmu trumpam suartino NATO ir Rusiją. Amerikos prezidentas Bušas net pasakė, Putino akise pamatė sielą. Bet santykiai greitai pašlis. Buvo rytų Europos pavergėjai Kremliuje nesuvoks, kad tai ne Amerika lenda į regioną, o šalis pačios prašosi į alijansą. NATO plėtra Rusija stabdė užpuldama Sakartvelą ir Ukrainą, bet tik didelio masto invazija sąjungininkams primins alijanso svarbą ir aktualumą. NATO nėra ištikta smegenų mirties. NATO buvo atgaivinta ir, manau, visi supranta, kad dabar ji reikalinga galbūt labiau negu bet kada praeityje. Ji yra Šiaurės Atlanto gynybos ramstis. Esminį pokytį geriausiai parodo Suomijos ir Švedijos noras prisijungti. Senas neutralumo tradicijas turėjusios šalys suprato. Rusijos grėsmė didžiausia nuo šaltojo karo, o vienintelis patikimas saugumo garantas – NATO 5 straipsnis. Taigi daug dėmesio skirsime NATO viršūnių susitikimų, juolab, kad šiandien Vilniuje, Lietuvoje vieši NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas ir Vokietijos gynybos ministras Borisas Pistorijus. Jie yra Pabradėje, kur stebi sąjungininkų karines pratybas ir visai netrukus žadami komentarai žiniasklaidai, tikimės visą tai transliuoti jums tiesiogiai visai netrukus, bet dabar laidoje trumpa pertraukėlė. Keliaujame tiesiogiai į Pabradę, kur prasidėjo NATO generalinio sekretoriaus, Lietuvos prezidento ir Vokietijos gynybos ministro spaudos konferencija. Training area to observe the Lithuanian-German military exercise Gryphonstorm. We are now starting their joint press conference. The press conference will be held in English. We'll start by hearing statements by the leaders, and after they will proceed to answer free media questions. Bus galima spaudos atstovams užduoti klausimus. Pirma, duodu žodį Lietuvos prezidentui Gitanai Nausėdai. Žodis jums. Dear Jens, dear Boris, ladies and gentlemen, I'm glad to welcome you in Lithuania at the Lithuanian-German exercise Gryphon Storm. It is of a significant importance for Lithuania to have our allies by our side, especially in the current security context in the region. Mūsų sąjungininkus šalia mūsų, ypač šiandieniame kontekste. Mes esame alijanso priekinėje linijoje. Rusija vykdo prie mūsų durų militarinę operaciją, kraujuotą militarinę operaciją. Jie turi Vagnerio grupę Baltarusijoje, kuri prideda dar daugiau svarbos gynybos sektoriuje Lietuvai. Tai yra mūsų įsipareigojimas
Šiaurės Atlanto asociacijos įsipareigojimas ginti Lietuvą. Rytinis NATO flangas yra būtent ta vieta, kur gynyba turi būti sustiprinta. Madride asociacija, organizacija priėmė sprendimą sustiprinti gynybą. Matau, kad jau šiandien Lietuvoje sprendimas yra įgyvendinamas. Šiandien vyko įprastos pratybos mūsų šalyje, Vokietijos brigados. Norėčiau pabrėžti, kad Vokietijos brigados dislokavimas Lietuvoje yra strateginis prioritetas. Darbas kartu, infrastruktūros gerinimas ir nuostabių sąlygų sudarimas yra visiškas mūsų prioritetas. Ir įsipareigojimą dėti visas pastangas, kad suteiktumėme pagalbą. Mes vertiname savo narystą NATO organizaciją labai rimtai. Jau padidiname savo išlaidas gynybai ir taip pat įsipareigojame padidinti jas dar labiau. Investuojame į infrastruktūrą, gerinime savo karinius pajėgumus, gynybos pajėgumus, tam, kad galėtume prisidėti prie bendrų NATO pajėgų. Mes labiausiai esame dėkingi savo kolegoms iš Vokietijos, kurie yra įsipareigoję ginti, užtikrinti saugumą ir demonstruoja lyderystę šioje srityje. Tačiau svarbiausia yra nesustoti, mes įsipareigojame dirbti ir toliau, gerinti mūsų gynybą. Po kelių savaičių Vilniuje vyks NATO viršūnių susitikimas, kuriame bus aptartos šios temos, tai yra karinis parengtumas, gynybos klausimai ir kita. Labai džiaugiuosi, kad jau sugebėjome pasiekti susitarimą dėl NATO pajėgų rotacijos ir tai yra vienas iš svarbiausių dalykų gynybos srityje. Dėl to turime tęsti pradėtus darbus. Jansai ir Borisai, dėkoju Jums, kad šiandien esate kartu su manimi ir dėkoju už Jūsų įsipareigojimą į nacionalinį saugumą. Ačiū, dabar duosime žodį NATO generaliniam sekretoriui Jansui Stoltenbergui. Ačiū, brangus Gitanai, brangus Borisai, džiugosi būdamas su Jums šiandien čia, galėdamas stebėti pratybas, kurios yra tokios svarbios visam alijansui. Taip pat džiaugiuosi, galėdamas būti su jumis čia likus vos dviem savaitėms iki Vilniaus viršūnių susitikimo, kuris vyks čia Lietuvoje. Ką tik turėjome galimybę susitikti su kai kuriais lietuvių ir vokiečių kariais, dalyvaujančiais pratybose Griffin Storm. Esu dėkingas jiems už įspūdingus įgūdžius ir jų tarnybą. Griffin Storm yra vienas didžiausių pratybų visame regione šiais metais ir tai parodo mūsų gebėjimą greitai paspartinti ir padidinti NATO atstovaujama kovos grupė iki brigados dydžio. Su vokiečių kariškiais ir karinėmis transporto priemonėmis, kurios dislokuotos veikia kartu su lietuvių pajėgomis. Šios pratybos siunčia aiškiai žinutė. NATO alijansas pasirengęs ginti kiekvieną teritorijos centimetrą. Šiuo metu NATO vadovauja daugiau nei 40 tūkstančių karių, kurie daugiausiai dislokuoti rytinėme alijanso flange, kurios palaiko reikšmingos aviacijos ir jūrų pajėgos. Taip pat parodėme, kad galime jas labai greitai prireikus padidinti. Tolesnis atgrasymo ir gynybos stiprinimas bus svarbus darbotvarkės punktas Vilniaus viršūnių susitikime. Nauji regioniniai planai su konkrečiomis priskirtomis pajėgomis ir pajėgumais ginti konkrečius sąjungininkus. Šios pajėgos
kartu reguliariai dalyvaus pratybose. Taip pat sutarėme dėl naujo oro ir priešraketinės gynybos rotacinio modelio, kuris leis greitai pereiti nuo oro policijos prie oro gynybos. Suomijos ir Švedijos priėmimas į NATO dar labiau sustiprins Baltijos šalių saugumą. Vakar kalbėjau su prezidentu Erdoganu ir taip pat palaikau ryšį su Švedijos ir Suomijos vyriausybėmis ir sutarėme surengti aukšto lygio susitikimą Briuselyje iki viršūnių susitikimo. Šiame susitikime dalyvaus užsienio reikalų ministrai, žvalgybos vadai ir nacionalinio saugumo patarėjai. Tikslas yra pasistumėti į priekį, kuo greičiau baigiant Švedijos priėmimą į NATO. Parama Ukrainai vis dar yra pagrindinis prioritetas viršūnių susitikime. Ir sveikinu tiek Lietuvą, tiek Vokietiją, kad siunčia kritinę paramą ir mokymus, kurie leidžia kasdien saugoti gyvybės. Viršūnių susitikime sutarsime dėl daugiamečio pagalbos plano ir pakelsime politinius ryšius su Ukraina į naują lygį. Taip, Ukraina arčiau priartės savo teisėtos vietos NATO alijansą. Tuo pačiu stebime situaciją Rusijoje. Savaitgalį klostėsi įvykiai, yra vidinis Rusijos reikalas. Ir tik dar kartą parodo, kokia strateginė klaida, kurią padarė prezidentas Putinas, pradėjęs šį neteisėtą karą prieš Ukrainą. NATO taip pat stebi situaciją Baltarusijoje. Sąjungininkai smerkia Rusijos pareiškimus apie branduolinių ginklų dislokavimą Baltarusijos teritorijoje. Tai yra neatsakinga ir beatodairiška. Nematome jokių rodiklių, kad Rusija būtų pasirengusi panaudoti branduolinius ginklus, tačiau NATO išlieka budri. Kreipėmės į Baltarusiją nutraukti paramą Rusijos neteisėtam karui Ukrainoje. Maskva bando mus gąsdinti ir atgrasyti mus nuo paramos Ukrainai. Bet mes nesileisime įbauginami. Mes ir toliau būsime iš vien su Ukraina tiek, kiek reikės. Ir ginsime visus sąjungininkus nuo bet kokių grėsmių. Taigi, ponė prezidente, ministrė, džiaugiuosi būdamas šiandien su jumis ir laukiu, kol galėsime ir toliau dirbti toliau ir pasitiksiu, kol galėsiu pasitikti Vilniaus viršūnių susitikime. Dabar Borisas Pistoriusas, Vokietijos gynybos ministras. Dėkuoju prezidentė, dėkuoju Alijanso generaliniam sekretoriui. Aš manau, kad Alijansas randa bendrą sutarimą ir noriu padėkoti taip pat nuo savo šalies už dalyvavimą čia. Mes matėme Vokietijos brigados 411 pėstininkų bataliono ir Algirdo pėstininkų bataliono pratybas. Mūsų bendradarbiavimas trunka 6-7 metus. Ir taip pat noriu padėkoti nuo Vokietijos brigados už tokį svetingumą. Ačiū Jums labai. 1000 karių dalyvavo pratybose, 320 vienetų karinės technikos, ir tai buvo paruošta brigados valdybos. Lietuva deda didelius pastangas tam, kad apgintų rytinį NATO flangą, o taip pat ir sąjungininkai yra pasiruošę apginti Lietuvą kartu su ja. Mes taip pat dėsime papildomas pastangas, būtent per viršūnių susitikimą Liepą Lietuvoje. Tikiuosi, kad pasieksime puikių rezultatų.
norėčiau vėl priminti, ką sakiau anksčiau. Vokietija buvo rytinis NATO flangas iki Varšuvos pakto. Mes visuomet galėjome remtis ir pasitikėti mūsų sąjungininkais, kurie visada norėjo ir galėjo apsaugoti mūsų šalį, nes tai buvo šalis, kuri buvo neapsaugota, kadangi tai buvo rytinio flango dalis. O dabar rytinis flangas pasislinko į Lietuvą, Baltijos šalis, Lenkiją ir Slovakiją. Visos šios šalis yra pažeidžiamos būtent dėl geografinės padėties. O Vokietija, kaip didžiausia ekonomika Europoje ir NATO šalis, yra įsipareigojusi, nori prisimti savo atsakomybę dėl rytinio flango gynybos. Mes norime prisidėti ir apginti šį flangą. Dėl to Vokietija nuspręs nuolat dislokuoti nuolatinę brigadą Lietuvoje, padidinti ginklų atsargas, taip pat užtikrins lankstumą pagal NATO planą. Ir tai yra taip pat labai svarbus aspektas, ir dėl to aš labai džiaugiuosi, kad esu čia. Dėkuoju Jums labai. Dabar publikos klausimai, prašome prisistatyti. Ačiū, Kristina. Aš esu Saulius Jakučionis iš Baltic News Service. Turiu klausimą Vokietijos gynybos ministrui Pistoriui, kada Vokietija prims sprendimą dėl oro pajėgų išsiuntimo į Lietuvą. Yra sprendimas, kuris buvo priimtas prieš kelias savaites. Ir taip pat kitas klausimas. Kita tema, kuri buvo kalbėta. Ar Jūs tikrai galite patvirtinti, kad Vagnerio daliniai yra Baltarusijoje? Ar Jūs tikrai galite patvirtinti, kad Vagnerio daliniai yra Baltarusijoje? Ir taip pat prezidentui Nausėda klausimas. Ką galite pasakyti apie kitas šalis, kurios nori dislokuoti oro pajėgas Lietuvoje? Aš neturiu jokios informacijos apie Wagner dalinius, apie jų dislokavimą Baltarusijoje. Dėl oro pajėgų dislokavimo mes norime padaryti sprendimą per susitikimą Lietuvoje, bet būtent ne dabar. Tai yra dar viena tema, apie kurią norėčiau pakalbėti. Oro gynyba yra labai svarbi, būtent krizės laikotarpiu. Oro pajėgos yra svarbios, bet būtent kai situacija blogėja, jos gauna dar didesnį svarbos. Ir oro erdvės kontroliavimas yra vienas iš svarbiausių dalykų, siekiant sumažinti nuostolius krizės laikotarpiu. Dėl Jūsų klausimų, taip ministras jau minėjo, atšnekame apie oro pajėgas, kurios bus skirtos per NATO viršūnių susitikimą ir taip pat vėliau. Tačiau mes kalbame ir apie rotacinę gynybą po viršūnių susitikimo. Aš jau pradėjau savo kalbą, savo diskusijas su įvairiais sąjungininkais. Tai yra su Prancūzija, su Olandija, Niderlandais, Vokietija. Ir kol kas tai yra pakankamai sudėtingas klausimas, į kurį galėtumėm atsakyti, nes yra sunku kol kas išsiaiškinti, kurios šalis yra atsakingos už kurį gynybos elementą.
Tačiau turėtume pasiekti bendrą susitarimą NATO lygių. Ir tai būtų atitinkamas atsakas į šiandienos situaciją, tam, kad galėtume bendradarbiauti su savo sąjungais artimoje ateityje. Kitas klausimas, prašome. Iš Bloombergo, žurnalistė. Sekretorius Stoltenbergui, ko tikisi NATO iš Vagnerio dalinių kovojimo Ukrainoje? Ir ponui Pistoriusui, gynybos ministrui, kodėl Vokietija pakeitė savo sprendimą dėl dislokavimo oro pajėgų? Manau, kad ką matėme per paskutinėsias dienas Rusijoje, ministras Stoltenbergas susimaišė. Ir paminėjo Vokietiją vietoje Rusijos. Tai pasitaiso ir sako, kad mes matėme, kaip Vagnerio daliniai kokį pavojų sukėlė Rusijoje. Mes matėme, kaip prezidentas Putinas buvo išsigandęs. Yra sudėtinga nuspėti, kas dabar atsitiks per artimiausias dienas, tačiau neturėtumėme daryti klaidų, nevertindami Rusijos pajėgų. Turime ir toliau teikti paramą Ukrainai. Tai yra būtent, ką ir daro NATO sąjungininkai. Tai yra trumpalaikis, bet kartu ir ilgalaikis rėmimas. Ką mes galime pasakyti apie pasekmes, apie poveikį Ukrainos kare? Tai nėra mūsų būtent sprendimo keitimas. Mes norime pateikti paramą kojų pajėgas pagal dvi būtinąsias sąlygas. Tai yra visų pirma infrastruktūros klausimas. Norime sukurti brigadą kartu su infrastruktūros kūrimu Lietuvoje. Ir antras faktorius, labai svarbus, tai yra būtent, ką sakė generalinis sekretorius. He has to have the possibility to maintain military flexibility at the eastern flank, which is very important. If he does not disagree, we will go on and proceed in that way. Ir jeigu gausime patvirtinimus iš valdžios, mes dirbsime šiuos klausimus. As good as possible and as quick as possible. Tikrai galiu patikinti, kad sukursime infrastruktūrą kaip galima geriau ir kaip galima greičiau, tam, kad Vokietijos daliniai galėtų įsikurti Lietuvoje. Dėkuoju. Turime laiko paskutiniam klausimui. Mark Fisher, Vokietijos spaudos agentūra. Visų pirma, klausimas ponui Stoltenbergui. Ar NATO kaip nors ar imsis kokių nors veiksmų dėl Vagnerio veiksmų Rusijoje, ar ponas Nausėda, prezidentas, pasiūlė imtis kokių nors veiksmų, jeigu Vagnerio daliniai bus dislokuoti Baltarusijoje, ar bus kokių nors pasiekmių būtent Rusijos ir NATO susitarimui? Ir antras klausimas, kokia žinutė bus pasiųsta dislokuojant nuolatinę brigadą Lietuvoje Vokietijos? Kokia žinutė bus pasiųsta Putinui ir Lukašenkai? Ir klausimas taip pat tas pats ir ponui Nausėdai. Tai yra, kokiamis sąlygomis bus sukurta infrastruktūra Lietuvoje ir kada infrastruktūra bus užbaigta? Mes žinome labai priimame džiaugsmingai Vokietijos lyderystę per ilgą laiką. Ir tai buvo dar kartą pabrėžta Vokietijos pareiškimų šiandien,
Tai yra dėl didesnių Vokietijos pajėgų Lietuvoje, kolektyvinės gynybos. Ir tai yra, žinoma, dalis NATO adaptacijos klausimo dalis. Ir tai yra būtent dalis dislokavimo NATO pajėgų rytiniame flange. Kartu prie brigados Vokietijos, kuri jau veikia Lietuvoje. Ir tai yra tam tikras įsipareigojimas Vokietijos bei papildomas vertės sukūrimas tokioje šalyje kaip Lietuvoje. Tai žinoma, siunčia žinutę prezidentams ir taip pat pratybas, kurias mes matėme, jos parodė įsipareigojimą ginti kiekvieną centimetrą NATO alijanso. Ir tai yra skirta būtent apsisaugoti nuo konflikto. Tai yra būtent klausimas prevencijos konflikto, karo prevencijos klausimas. Ir tai yra ne tik klausimas būsimo dislokavimo ar buvimo. Tai yra aukšto parengtumo klausimas, pratybų klausimas, jūros ir oro gynybos klausimas. Manau, kad antžeminės oro gynybos sistemos yra labai svarbios, tačiau kai turime šį rotacinį modelį įgyvendintą, mes galime pakeisti iš oro policijos į oro gynybą. Ir būtent šie pajėgumai gali labai prie to prisidėti. Ir šis Vokietijos pareiškimas buvo džiugsmingai sutiktas. Ir tai yra NATO adaptacijos klausimas, kuri trunka jau daugybę metų. Dar vienas dalykas yra, kad per NATO viršūnių susitikimą Vilniuje priimsime sprendimus, planus, būtent dėl tam tikrų gynybos dėl planų, kurie bus susiję su tam tikrų teritorijų gynyba. Ir mes būtent priimsime tokius sprendimus, kurie bus pirmieji nuo šaltojo karo pabaigos. Sunku pasakyti dėl Wagnerio dalinių, mes juos labai stebime atidžiai ir norime gebėti reaguoti labai greitai, jeigu yra poreikis, bus poreikis. Tačiau turime suprasti, kad yra vidinis Rusijos klausimas. O NATO pagrindinis tikslas yra padėti Ukrainai. Tai, žinoma, demonstruoja Rusijos režimo trapumą. Tačiau mes negalime kištis tuos reikalus, nes tai yra Rusijos vidaus klausimas, nes mūsų pirmenybė ir pagrindinis dalykas yra pagalba Ukrainai. Žinome, turime būti pasiruošę, mes jau tai esame padarę, mes padidiname brigadas. Ir jau šiandien apie tai buvo kalbėta, ir vėlgi noriu pabrėžti, kad esmė nėra dislokavimas, ne vien tik dislokavimas, tačiau ir būtent atgrasimas. Dėl mano klausimo dalies, mes tiesiog supaprastiname procesus, procedūras, teisinės procedūras, tam, kad galėtumėme užbaigti infrastruktūros statybas iki 2026-ųjų, tačiau aš nebūsiu labai piktas, jeigu mūsų krašto apsaugos ministras, kuris sėdi prieš mane, užbaigs infrastruktūros statybas iki 2025-ųjų. Mes įsipareigojame rasti finansinius išteklius, tam, kad galėtumėme finansuoti infrastruktūros statybas ir, žinoma, kartu modernizuoti mūsų pajėgas. Ir tai taip pat yra dar vienas labai svarbus prioritetas mums. Ačiū Jums. Spaudos konferencija yra baigta ir gražaus popietės.
Tiesiogiai iš Pabradės stebėjome Lietuvos prezidento Gitano Nausėdos, NATO generalinio sekretoriaus Jenso Stoltenbergo ir Vokietijos gynybos ministro Boriso Pistorijus spaudos konferencijas. Prezidentas Nausėda padėkojo NATO už atlieptą būtinybę stiprinti gynybą rytinėme NATO flange. Jensas Stoltenbergas pabrėžė, kad yra susitarta dėl Baltijos šalių oro ir priešraketinės gynybos modelio, kuris leis paprastai ir greitai pereiti nuo oro policijos iki oro, nuolatinės oro gynybos modelio Baltijos šalyse, ko šios šalys ir siekia. Taip pat generalinis sekretorius pabrėžė, kad dar iki viršūnių susitikimo Vilniuje bus per ateinančią savaitę susitikta Briuselyje aukšto lygio susitikimas, kur bus aptarta dar kartą Švedijos narystė NATO alijanse ir taip pat pabrėžė, kad Vilniaus viršūnių susitikimo metu Ukraina priartės prie teisėtos savo vietos NATO alijanse, o savo ruoštų Vokietijos gynybos ministras įvertino Lietuvos pastangas ginant rytinį NATO flangą ir patvirtino, kad Vokietija taip pat užtikrins papildomą pagalbą, tai yra apsisprendė Vokietija dislokuoti nuolatinę brigadą Lietuvoje ir padidinti ginklų atsargas, tačiau negalėjo įvardyti, kada tai bus padaryta, esą tam būtini infrastruktūros pokyčiai. Lietuvos prezidentas tikisi, kad jie bus įvykdyti iki 26-ųjų, o gal net iki 2025-ųjų. Ir taip pat šiek tiek aptarta ir Rusijos situacija praėjusį savaitgalį, kuomet Wagner grupuotė bandė sukelti karinį maištą. Jensas Stoltenbergas šį įvykį įvertino kaip Rusijos silpnumą ir Putino išgastį, bet taip pat pabrėžė, kad Rusijos nevalia nuvertinti. Dabar šią temą tiek, bet visai netrukus laidoje kalbėsimės apie Baltarusijos turbūt vaidmenį Rusijos krizėje su politologais, o dabar eterie žinios. Labą dieną, jūsų dėmesį naujienos. Tęsime laidą. Dėl savaitgalį Rusijoje kilusio karinio maišto kaimyninės Latvija ir Estija sustiprino savo sienų apsaugą. Latvija uždarė savo sieną net ir humanitariniu pagrindu siekiantiems atvykti rusams. Lenkija taip pat sustiprino savo pasienio apsaugą su Baltarusija ir turima Kaliningrado sritimi. Lietuvoje pasigirdo kritikos, kad valstybės gynimo tarybos posėdis situaciją aptarti buvo surengtas tik sekmadienį. Savo socialinio tinklo Facebook paskyroje jūsų norėjome paklausti, ar dėl įvykių Rusijoje turėjo ir turi būti visiškai uždaryta Lietuvos siena tiek su Rusija, tiek su Baltarusija. Ir absoliuti dauguma pasisakiusio, jų yra iš tiesų daug per 2000, tai 2000 mano, kad tai turėjo būti padaryta. Tačiau Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai sako, kad Lietuva jau anksčiau taikė griežtus ribojimus abiejose pasieniuose. Todėl dėl savaitgalyje Rusijoje kilusio Wagner samdinių maišto naujų priemonių įvesti nebuvo ir nėra poreikio, o jei prireiktų, tą būtų galima padaryti itin greitai. Kviečiu pasiklausyti politikų komentarų. Kai kalbam apie Latvius, Estus ir kaimynus ir jų sprendimus, dažnai yra tokio paleidžiama yra informacija, mes ją perėmam, nors turinio prasme ten nieko daugiau negu Lietuva. Tai iš principo tikrai negaliu patvirtinti, kad Estai, pavyzdžiui, yra padarę kažką daugiau negu Lietuvai. Ne, jokių būdų. Aš tik priminsiu, kad mes dabar esam priėmę naują valstybės sienos apsaugos įstatymą, į kurį įdėjom daug labai stiprių nuostatų susijusių su sienos kontrole ir lygiai taip pat ribojančias priemonės, dėl kurių čia daug buvo žiotažo, kad iš principo neišduot vizų. Patikra Rusijos federacijos piliečiams padidinta. Jeigu tik matysim, kad ir šitų ribojimų nepakanka, iš tikrųjų yra valandos reikalas, kai mes galim tos sprendimus priimti. Susirinkti Nacionalinio saugumo komisiją ir mes tam tikrus dalykus padarytume dėl, pavyzdžiui, sakykime, sienos uždarimo, jeigu to reikėtų visiško ir taip toliau. Tą būtų galima daryti, aišku, būtų gerai turėti dar nepaprastąją padėtį, bet iš esmės tai yra toksai vat atsakymas būtų jums į tą klausimą. Tai kitaip tariant, aš manau, kad indikatoriai kol kas nieko nerodo tokio prie mūsų sienų. Tikrai nėra kažkokių padidintų grėsmių, nei srautų daugiau, nei mes fiksuojam kažkokių provokacijų. Ne. Bet jeigu tik tai visą tai atsiranda, mes galim dalykus greitai padaryti, nes dokumentai jau yra paruošti. Bet mes esam, kaip ir sakau, iš anksto pasiruošę visai neblogai. Būtų, kaip pasakyt, bumas pabėgėlių panašiai ar ne, ar kažkas įvykę, suprantu, kad tada tikrai turėtume
imti skubių priemonių viena per kitaip, nes galimai būtų, kaip sakyt, pabėgėlių srautas padidėjęs su jais ir grėsmės ateina ir taip toliau. Bet mes taip jau esam priėmę įstatymus, priėmė tam tikrus ar patvirtinę planus, sustiprinančius pasienio kontrolę, kas liečia Rusijos piliečius ir Baltarusijos, tai tų priemonių šiai dienai tikrai pakako. Ir pakanka, nes mes nematom realių grėsmių arba tam tikrus srautų. Juolab, kad šiai dienai matom, kad kol kas nieks negali suprasti, kas iš vis atsitiko Rusijoje, a ne kur dingęs Putinas, kur dingė tam tikri lyderiai atsakingi už nacionalinį saugumą Rusijos teritorijos viduje. Kol kas didelių grėsmių iš Rusijos pusės Lietuvai mes nematom ir nefiksuojam, todėl tų papildomų priemonių saugumų, kurios yra, nemanau, kad pakanka. Panikos kelt tikrai nereikia, kariškiai mūsų tikrai irgi reaguoja pakankamai adekvačiai ir esam pasirengę. Mūsų gynybiniai elementai, tam gynybiniai planai, kaip NATO planai yra bendri. Šią temą toliau tęsėme ir Baltarusijos vaidmenį Rusijos numalšintame kariniame maište. Aptarėme su Rytų Europos studijų centro asociuotų analitikų Maksimu Milta. Sveiki, ponė Milta. Labą dieną. Noriu jūsų paklausti, kaip jums atrodo, ar Lietuvos reakcija į tą krizė Rusijoje praėjusį savaitgalį buvo ir yra proporcinga pakankama ir laiku? Pirmas dalykas matyti, kurį norisi atkreipti dėmesį, kad aišku yra reakcija, kuri matosi viešoje erdvėje, kuri yra komunikuojama, kurios pagrindu yra aiškinama visuomeniai, kokiu veiksmu imasi valdžios institucijos ir tada yra oficialioji jau būtent ne visada taip tiesiogiai matoma ta dalis. Ir matyti, jeigu mes kalbame būtent apie komunikacijos pusę, iš tikrųjų, sakym, žiūrėdami į ministrės pirmininkės komentarą, kurį įbeje davė LRT televizijai, tai matėsi labai nuosekliai išdėstytą opiniją ir veiksmo eiga ir buvo paaiškinta, kad valdžios įstaigos pilnai dirba ir stebi situaciją, analizuoja ir imsis veiksmų, jeigu tam atsiras poreikio. Bet matyt, didžiai dalį visuomenė, aišku, kilo abejonių, ar iš prezidentūros pusės buvo pakankamai iškomunikuotas nuostatos, nes labai dažnai matosi, kad net klausimuose, kuriuose ne visada prezidento galios yra pagrindinės pagal Lietuvos Respublikos konstituciją, bet nutinka kokios krizės, sakykime, vienas ar kitas nupjautas senas medis Vilniaus centre. Iš karto matosi momentą žaibiško greičio reakcija iš prezidentūros. Tuo tarpu, kai nutinka iš tikrųjų milžiniško masto krizė, arčiausia kaiminystė, tos reakcijos mastas, matyt, nėra proporcingas tiems lūkesčiams, kurios turi visuomenė. Taigi iš šitos pusės sunku būtų kritikuoti valdžios įstaigų darbą, nes panašu, kad iš tikrųjų situacija buvo akylai stebima ir analizuojama visų atsakingų institucijų. Tačiau būtent iš komunikacijos pusės, matyt, prezidentūros reakcija galėjo būti paviešinta reikšmingiau ir matyt šiek tiek anksčiau, negu tai buvo padaryta. Iš kitos pusės panašu, kad vyriausybės atstovai, vyriausybės vadovybė sugebėjo atrasti būdą, kaip paaiškinti, kodėl veiksmų eiga yra būtent tokia, o ne kitokia. Tai, kas praėjusį savaitgalį vyko Rusijoje ir turbūt tebevyksta, nes kaip ponas Kojala, jūsų kolega, sakė, mes neturėtume galvoti, kad įvykiai pasibaigė. Vadinate milžiniško masto krize? Be abejo, nes pastarąjį kartą galima buvo pamatyti tankus Maskvos gatvėse, nebent 91 metų rūpjūčio mėnesį per rūpjūčio reiškia pučią arba 93 metais, kuomet prezidentas Jelcinas įsakė šaudyti į Maskvos esančius baltuosius rūmus, kuomet vykdomoji valdžia ir Rusijos parlamentas atsidūrė tokioje milžiniškoje priešpriešoje ir paskui 30 mečius Rusijos sostinės gatvėse nebuvo karinės technikos. Taip buvo teroro aktai, kyla iki šiol nemažai abejonių, Rusijos spectarnybos nebuvo prisidėjusios prie jos, kalbam ypatingai apie 99 metais nutikusius sprogimus, Nordosto, aišku, teraktas taip pat nutiko, bet apskritai, jeigu mes kalbėtume apie ne Rusijos pakraščius, bet kalbėtume apie Rusijos sostinę, Maskvoje karinės technikos nebuvo visus šitos 30 mečius. Ir tai parodo situacijos svarbos lygį, tai parodo, kad
kad tai toli gražu nėra kažkokia tais lokali krizė. Ir net jeigu šiomis, net šiandien jau matosi iš Kremliaus komunikacijos pusės, kad yra bandoma demonstruoti esą Putinas ir pats Kremlius tapo tarsi šitos krizės nugalėtojų ir pavyko užkirsti kelią maištų ir panašiai, bet Rusijos režimo galios yra smarkiai susilpnėjusios, kalbant ne tik tais apie pasitikėjimą, bet ir apie patį įvaizdį, esą Kremlius, kuris pozicionavo gebėjimą kontroliuoti bet kokį klausimą, šiuo metu nesugebėjo užkirsti kelią tokiam maištui. Tai taip, tai be abejo yra milžiniško masto krizė, kuri panašu, kad pritraukė ne tik tai daugelį žiūrovų prie ekrano, bet taip pat ir daugelį sostinių, taip pat stebint situaciją ir bandant suprasti, kokias pasekmes tai atneš visam regionui. Ir bandant turbūt suprasti Jevgenijaus Prigožino likimą, šiandien Rusijos žiniasklaida skelbė, kad kaltinimai dėl karinio maišto organizavimo jam nėra panaikinti, nors tarsi buvo skelbta. Dėl to susitarta jam yra pritaikyta amnestija, jis gali išvykti į Baltarusiją. Kur jis yra, niekas nežino. Jo likimas visiškai neaiškus. Išties, kai kurios, tiesą pasakiant, socialinės medijos, kuriuose dažnai yra, reiškia, skleidžiami gandai susiję su Rusijos valdžios koridoriais, juose buvo jau ženklų, kad neva Prigožina jau matė viename iš Minsko viešbučių, bet šita informacija nėra nei patikima, nei nors kaip gali būti patvirtinta. Svarbiausia čia matyti yra pabrėžti tai, kad Putinas 20-mečius kūrė sistemą, kuri yra grįsta kvazi struktūrų. Kvazi normom. Vietoj to, kad vystyti laisvą rinką, jis vystė rinką, kuri yra kontroliuojama jo bičiulių ir draugelių, su kuriais jis praktikavo dziudo. Vietoj to, kad vystyti šalies kariuomenę, jis skatino samdinių grupuotis, kaip kad Wagner ir kitas struktūras taip pat. Taigi, siekiant sukurti tas kvazi struktūras, kurios galėtų būti jam tiesiogiai pavaldžios, jis tapo pačiu įkaitu šitos situacijos ir dabar tas pats susitarimas. Tai yra kvazi susitarimas. Nėra jokio rašto, jokio oficialaus popieriaus ar prezidentų įsako ar nors kokio kito dokumento, iš kurio mes galėtume pamatyti, kokios yra tos sąlygos pasiektos. Mes grindžiame savo opiniją vien pareiškimais, kurios pirmą, reiškia, ištransliavo Lukašenka, jos spaudos tarnyba, paskui Prigožinas ir Prigožino žodžiuose nėra nei žodžio apie Baltarusiją, reikia pabrėžti, ir paskui Dmitrijaus Peskovo žodžiai yra, reiškia, tarsi antrinantis Lukašenkai. Taigi tos garantijos jos, na, nežinia, ar iš tikrųjų yra, sakykime, tokios tvirtos ir panašu, kad tai yra labai trumpalaikis sprendimas, kuris trumpuoju laikotarpiu taip suteikia nemenką pranašumą Lukašenkai, matyt, leis jam kažkaip tais praplėsti savo manevro laisvę, negu kad jį buvo iki šiol, bet dėl Prigožino likimo sunku daryti tolimesnės kažkokias tai išvadas, bent jau šiuo momentu. Pone Milta, kodėl jūsų manimu, jūsų žiniomis, apsiskelbusiam Baltarusijos vadovui Aleksandrui Lukašenkai šios krizės metu toks taikytojo ir sprendėjo vaidmuo buvo suteiktas? Iš vienos pusės žvelgiant, aš manyčiau, kad Lukašenka liko bene vieninteliu tuo pirmuoju, taip vadinamu, asmeniu, kuris galėjo būti įtrauktas į taip vadinamą derybinį procesą, siekiant užtikrinti to proceso, na, matyt, atitinkamą lygį, nes jeigu mes žiūrėtume į Prigožino bendravimą su Rusijos gynybos viceministru arba su generaliniu štabo pavaduotoju, ir aš kalbu apie įvykius, kurie nutikdavo, reiškia, Rostove šeštadienio rytą. Taigi mes matome, kad jam yra itin svarbu, kad su juo būtų kalbama atitinkamam lygmenį. Jis aiškina Rusijos gynybos viceministrui, nesikreipki mane tu, kreipkisi mane pagal jūs ir panašiai. Ir šito požiūriu natūralu, kad pats Rusinas nedalyvautų jokiose dėrybose asmeniškai, o nėra jokių kitų, tiesą sakant, valstybių vadovų, kurie galėtų būti, na, tarsi įgalioti Putino atstovauti jo pozicijai ir nors trumpuoju laikotarpiu. Taip, tai atrodo labai kontrintuityvu. Kam Kremliui reikia įtraukti Lukašenkos į tokį procesą ir tokiu būdu suteikti, na, milžinišką dėmesį Lukašenkai, kad jis galėtų save pozicionuoti kaip, na, dabartinis taikdarys. Ir aišku, tai yra įskaluojama pačios Baltarusijos propagandos. Bet tuo pačiu, jeigu mes matysime, kad Wagner samdiniai atsidurs Baltarusijos teritorijoje, tai taip pat dar labiau susilpnės Lukašenkos pozicijas. Nes Lukašenkas kontroliuojamoj Baltarusijai staiga atsiras dvi tokios kietosios galios šaltiniai.
Ir tas Vagnerio galio šaltinis, nors ir nėra tiesiogiai pavaldus Kremlius, bet ir jis nėra pavaldus Lukašenkai. Jų interesai tam tikrais klausimais sutampa, aš kalbu apie Prigožiną ir Lukašenką. Pavyzdžiui, jeigu mes kalbame apie Afriką, Prigožiną domina labai smarkiai, natūraliai Afrikos ištekliai, tuo tarp Lukašenka labai aktyviai prikiauja ginkluotę su Afrika jau kelis dešimtmečius taip. Tam tikrais klausimais jų nuomonės sutampa, bet tai, kad Baltarusijos teritorija atsiranda Vagner samdiniai, jeigu galiausiai mes matysim šitą rezultatą. Na, susilpnina dar labiau Lukašenkos pozicijas, nes niekas nežino, kokiam tikslui galėtų Vagner būti panaudotas kitą kartą. Ir tai, aišku, matyt, yra vienas iš rūpešių, kuris turėtų būti Lukašenkos darbotvarkėje tam tikrų laikotarpių. Pone Milta, iš tiesų dabar nežinau, ar girdėjote Vilniuje viešinčio NATO generalinio sekretoriaus, taip pat Lietuvos prezidento žurnalistai klausė, kaip keičia situacija ir ką jūs ketinate daryti, jeigu Vagner grupuotės samdiniai, neaišku, kiek jų galėtų sekti paskui Prigožiną, jeigu vis dėlto jiems būtų ta amnestija suteikta, iškeliauti į Baltarusiją. Kaip tai keistų ir regiono, ir ypač Lietuvos saugumą turint omenyje sienos turbūt dydį su Baltarusija? Tai tikrai neprisidėtų prie didesnio saugumo, bet iš kitos pusės reikia neužmiršti, kad galų gale Lietuva yra NATO nare. Ir tai yra svarbiausias ir principinė nuostata, kurios mums nereikia užmiršti. Bet aišku, kad tai didina įtampą ir svarbiausia, kad tai didina neapibrėžtumą. Nes Prigožino samdiniai lygiai taip pat kaip ir kokie kiti Rusijos egzistuojančios kitos samdinių grupuotės, jos yra kvazi struktūros, jos nėra taip smarkiai institucionalizuotos kaip kad kitos kariuomenės struktūros ir šito požiūrio tas neapibrėžtumas jis tai tik didėja. Ir neapibrėžtumas visada skatina abejonės, skatina į praplečią reiškia galimus scenarijus, kaip situacija gali eskaluotis ir aišku, dėmesys į NATO rytinės sienos, reiškia visą ruožą, bus dar didesnis, bet pirmiausia, aš matyčiau daugiau iššūkių dėl pačios Baltarusijos ateities, nes Vagnerio samdinių dislokavimas Baltarusija yra itin prasta žinia, ir galima buvo matyti, kaip staiga atsirado entuziazmas tarp Baltarusijos įvairių, sakykime, interesų grupių, kurios taip pat prisideda prie Ukrainos laisvės bylos. Aš kalbu tiek apie Kalinausko pulką, tiek kalbu apie Valerijų Sahašiką, kuris Svetlanos Tichanovskos kabinete yra atsakingas už, reiškia, karinės visus klausimus. Jie staiga visi susivienio, nors nepaisant to, kad tarp jų yra tam tikrų trinčių ir įvairių reiškinių susitarimų. Ir tada matėsi iš karto po žinutės paskelbimo iš Vagnerio pusės ir iš Lukašenkos Putino pusės, kad, na, panašu, kad ta akimirka, trumpojo galimybė akimirka jį išnyko. Taigi, pirmiausia, aš kalbėčiau matyti apie dar didesnės rizikas Baltarusijos ateičiai kaip tokiai, o mūsų saugumo situacija, aišku, priklausys ir nuo Lietuvos ir kitų Baltijos šalių ir Lenkijos investicijų ir vaidmens ir gebėjimų nesiblaškyti, analizuoti situaciją ir būti pasiruošusiems bet kokiam neapibrėžtumui, bet kokiems nežinomiesiems, kurių šiuo metu dėja yra pernelyg daug. Aš dėkoju Jums. Rytų Europos studijų centro asociuotas analitikas Maksimas Milta buvo su mumis. Dėkoju už pokalbį, o mes visai netrukus tęsime laidą. Likite kartu. Nuo šios savaitės pabaigos Liepos pirmos dienos pradeda veikti apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje orderis, kuris smurtaujantį asmenį policijos sprendimu įpareigotų nedelsiant laikinai įsikelti iš gyvenamosios vietos, net jei nepradėtas iki teisminis tyrimas. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė tikisi, kad pradėjus veikti šiam orderiui bus efektyviau užtikrinama pagalba smurto artimoje aplinkoje patiriančiam asmeniui. Vienas iš pačių svarbiausių dalykų, aišku, yra smurto artimoje aplinkoje orderio atsiradimas, kuomet smurtautojas bus iškeldinamas iš savo namų, iš savo smurtavimo erdvės, o aukai tuo metu bus teikiama įvairiausia kompleksinė pagalba, būtent specializuotų kompleksinių pagalbos centrų darbuotojų savanorių rankomis. Ta pagalba bus efektyvesnė.
smurto aukos sulauks kokybiškesnės, kompleksiškesnės pagalbos, kurią teiks būtent akredituoti specializuotos kompleksinės pagalbos centrai ir jie bus pasiruošę teikti šią pagalbą visoje Lietuvoje. Ir jinai bus standartizuota. Tai yra, akreditacija mums padėjo pasiekti vienodos kokybės paslaugų visoje aplinkoje. Tai nukentėję asmenys, jie galės gauti ne tik tai informavimo, konsultavimo, tarpininkavimo paslaugas, bet lygiai taip pat ir teisinės psichologo konsultacijas ir visą spektrą tam tikrų paslaugų, kurios aukai galės padėti atsistoti ant kojų, priimti sprendimą, kaip toliau galima iš sudėtingų savo gyvenimo situacijų išeiti ir išbristi. Manom, jog smurto, apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje orderis bus būtent tas naujas įrankis, kuris galėtų keisti situaciją orientuotą į pavojų patiriančių žmonių apsaugą. Kas bus su tuo orderiu? Iš tikrųjų, manyčiau, jog tvarka yra sureglamentuota tiek įstatyme, tiek poįstatyminiuose teisės aktuose aiškiai ir skaidriai. Paprastai tariant, atvažiavęs į įvykio vietą arba pagal pranešimą dėl smurto artimoje aplinkoje, policijos pareigūnas turi pareigą visus savo veiksmus įvykio vietoje fiksuoti vaizdo ir garso įrašymo įrangą. Visi pareigūnai yra aprūpinti vadinamomis kūno kameromis. Atlikti tos nustatytos informacijos fiksavimą informacinėje sistemoje pagal labai aiškius rizikos veiksnius, kriterijus ir nustatęs, kad veiksnių yra pakankamai tam, kad būtų išduotas orderis, išduoti orderį. Išdavus orderį, nedelsiant vykdomas asmens iškeldinimas iš tos gyvenamosios vietos, jam yra nurodomi įpareigojimai ir jis privalo pasišalinti. Policija po to kontroliuos, ar tas tų įpareigojimų asmuo laikosi. Orderis, kas yra gerai, kad jisai sudarys galimybę pagalbą pasiūlyti daugiau asmenų, nukentėjusių nuo smurto artimoje aplinkoje. Tai, kaip ir Mindaugas minėjo, jeigu anksčiau mes gaudavom iš policijos pranešimus dėl ikiteisminio tyrimo, tai faktiškai tai būdavo fizinis smurtas, tai nuo Liepos pirmos dienos pagalbą galėsim pasiūlyti ir nukentėjusiems nuo psichologinio, emocinio ar kitokio pobūdžio smurto. Orderis tai nėra baudžiamojo poveikio priemonė, o tai yra prevencinė priemonė. Tam, kad neįvyktų nusikaltimas. Nes mes šiaip labai tuos sunkius ir labai sunkius nusikaltimus, kaip nužudymus, kūno sužalojimus, policija pakankamai gerai ištyrė. Bet turbūt tai, kad mes ištyrėm nusikaltimą, žmogaus nebeprikelė, arba ta žala padaryta psichologinė, arba fizinė, jinai niekaip kitaip neatsistato. Atvyksta policija, išvyksta policija, niekas iš esmės nepasikeičia toj šeimoje arba toj aplinkoje, kol iš trečio, ketvirto karto, nedaug dieve, mes susidurėme su labai baisiais atvejais, kurie po to jau yra negrįžtami. Tai šitas orderis, jisai sprendžia tą problemą, kad net kai tu negali baudžiamojo kodekso čia ir dabar atvykęs į namus pagal nustatytas aplinkybės pritaikyti, tu turi kitą priemonę, kuri reikalauja galbūt mažiau įrodomųjų dalykų, bet tu gali spręsti čia ir dabar, kokia yra to šeimos situacija ir tą sprendimą priimti. Po to tą sprendimą gali, žinoma, galima smurtautojas bandyti skųsti ir panašiai, bet iki šiol valstybė tokio net instrumento neturėjo. Tai šito instrumento atsiradimas, jisai kelis dalykus duoda. Tai vienas dalykas – lengviau priimti sprendimą, kad smurtui apsaugoti, o kitas dalykas yra preventyvumas ir šiek tiek gal didesnė baimė iš pačių smurtautojų imtis tokių veiksmų, kai jie žino, kad štai tikrai gali sulaukti baudžiamumo ir gali sulaukti realios grėsmės būti iškeldintų iš namų ir turėti tikrai nemažai pasekmių dėl to elgesio, kurį jisai namuose galbūt propaguoja. Pirmadieniais mes kviečiame švęsti Vilniaus jubiliejų ir šiandien apie merus, kurie šiaip jau Lietuvoje yra savivaldybės vadovai. Bet kaip miestai, o konkrečiai Vilnius šiemet minintis 700 metų jubiliejų buvo valdomas iki tol, kol atsirado mero pareigybė. Mano kolegė Dovilė Lisauskaitė nusprendė tuo pasidomėti. Sveiki, sveikinuosi su jumis iš istorinės Vilniaus rotušės ir čia esančio
mero kabineto. Istorikai mano, kad jau 15 amžiuje būtent šioje vietoje ir buvo Vilniaus rotušė. Tiesa, pastatas atrodė tikrai kitaip, nes būtent tai, ką dabar matote, interjerą, jis buvo sukurtas 19 amžiaus pradžioje. Na, o pastatas Vilniaus rotušės pastatytas 18 pabaigoje. Tiesa, žodis meras lietuvių kalboje atsiranda tik tai nepriklausomybės metais. O kas buvo iki tol, mes kalbame su istoriku Aivaru Gausku. Sveiki. Sveiki. Tai kas buvo iki tol? Vilnius Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinė. Iki 16 amžiaus 70-mečio pabaigos čia reziduoja labai dažnai valdovai. Gyvenimas verda. Vilnius taip pat yra ir miestas, turi savo valdžią. Miesto galva yra Vaitas nuo 14 amžiaus pabaigos. Iki tol mes nežinome, kaip Vilnius galėjo būti viduje valdomas, bet kai Vilniui 1387 metais buvo suteikta Magdeburgo teisė, tai atsirado ir Vaitas. Žinome jo to Vaito vardą, tai yra Vaitas Vaiško. Na ir palaipsniui susiformavo miesto struktūros. Tai, kaip minėjo, Vaitas galva, o paskui kiti valdžios organai, jų yra labai daug, kadangi tai yra didelis miestas, karališkasis miestas. Tai yra magistratas. Magistratas sudaro suolininkų teismas, kuris susima baudžiamosiomis bylomis. Taip pat yra ir taryba. Taryba, plačią tarybą sudaro 36 asmenys, 12 burmistrų, 24 tarėjai. Nuo 16 amžiaus pradžios mes juos žinome sudėti. Tai pusė sudaro jų stačiatikiai, pusė sudaro katalikai. Taryba dar turi du raštininkus. Ir aibė visokių pareigūnų, tame tarpe budelius, svėryklos raštininkus, išdokonomus ir taip toliau. O tai devynios auklės, vaikas be galvos? Devynios auklės, labai teisingai pasakėt. Jeigu palyginsime su mažesniais miestais, privačiais kai kuriais miestais, aš gal geriau žinau Slucką arba Kėdainius, tai ten būtų daugelis dalykų, kurių nebūtų šitame karališkame sostinės mieste. Pavyzdžiui, Vilnius neturėjo savo mediko, neturėjo savo vaistininko. Neturėjo savo architekto. O štai, sakykime, Kėdainiuose buvo ir vaistininkas, ir medikas, municipaliniai pareigūnai. Panašu, kad Radvila Kėdainiuose tvarkėsi geriau. Gerai tvarkėsi. Net pasakyčiau geriau ar blogiau, bet tikrai tvarkėsi neblogai. Ir iš tiesų negalima būtų teikti, kad Vilnius visais atžvilgiais lyderiauja. Būna taip, kad Vilnius neturi ir savo budelio. Reikia jam skolintis budelį iš Lydos, iš Gardino, iš Kėdainių. Vilnius biudžetas, jeigu tai pažiūrėti, nebuvo labai didelis. Prieš antplūdį, Maskvėno antplūdį 17 amžiaus viduryje apie 20 tūkstančių auksinų galėjo siekti, 18 amžiuje virš 30 tūkstančių auksinų Mindaugo klovo tyrimai rodo. Tai tas produktas, kurį surinkdavo iš mokesčių Vilniaus ta jurisdika, buvo labai menkas, iš jo nedaug ką čia padarysi, bet šiaip būti valdžiai apsimokėjo. Bet šiandien visas valstybės merijos aparatas iš esmės renkamas demokratiniais rinkimais. Kaip buvo anksčiau? Ar čia pagal pažintis, ar čia pagal giminę? Teisybės kokios nors ieškoti 16-18 amžiaus Vilniuje nederėtų. Vilniaus miesto valdžia, kaip įformuojama? Vaitas, valdovo vietininkas, yra skiriamas valdovo privilegijai. Na, tas meras dabartinis, ar ne? Nesiklausint visiškai miestiečiai. Paskui miestiečiai už didelius pinigus nusiperka iš valdovo teisę patys išrinkti tą būsimą vaitą, pateikti valdovui 4 kandidatus ir jis tada paskirdavo vieną iš jų. Labai dažnai valdovas užmirždavo apie šitą teisę ir paskirdavo vėl neklausęs magistratų ir magistratų vėl reikėdavo mokėti pinigus valdovui, kad vėl galėtų turėti tą savo miesto galvą iš savo tarpo. Nes tas vaitas buvo magistratų vadovas, vykdavo pas valdovus, atstovaudavo miestą, vadovaudavo suolininkų teismui, baudžiamajam teismui. Tai buvo labai svarbi pareigybė Vilniuje. Tai dėl to jie visapusiškai kovojo, kad tą valdymo organą turėtų savo rankus. Pareigos buvo einamosi iki gyvos galvos ir į Vilniaus miesto valdžią buvo patenkiama magistrata arba įsuolininkų teismą kooptacijos būdu. Tai yra, tie, kurie yra valdžioje, išrenka, ką nori išrinkti. Na, buvo tam tikri kriterijai. Pasiturintis pilietis turi būti medicinos daktaras arba teisės daktaras arba aukštai išsilavinęs. Gali būti patricijus, tai yra vietoje čia gimęs, iš kartos į kartą irgi jam būdavo tam tikros privilegijos. Bet, pavyzdžiui, Kėdainiuose miestų valdžia formaliai bent jau kiekvienais metais turėjo būti išrenkama iš naujo. Priešingai nei Vilniuje, kur iki gyvos galvos ir kooptacijos būdu. Iki trečiojo valstybės Lietuvos Lenkijos padalymo, kada jau po jo čia rotušėje pradeda vadovauti carinės Rusijos vadovai, bet iki tol, kaip Vilniaus valdžia sutarė su karaliu, nes kaip ten bebūtų, karalių miestas
Ir čia irgi tam tikri dalykai turėjo būti daromi, kad ir karaliui būtų gerai. Atveda tai prie korupcijos temos, beje, turiu pasakyti. Tuo metu visuomenėje karališkiems miestams ypatingai apsaugoti savo teisės ir privilegijas dėl bemuitės prekybos, dėl ten mokesčių rinkimo, dėl kitokių dalykų nebuvo įmanoma kitaip kaip korupcijos pagalba. Reiškia, turėdavo įvykti į Seimą arba pas valdovą ir vežti dovanas. Kaip nori galėt pavadinti, dovana, kyšių, bet tuo metu kyšio savoka jau buvo, egzistavo, visi tą žinojo. Ir karalius, kancleris, Vilniaus vaivada, pakancleris ir kiti įtakingi pareigūnai tas dovanas imdavo ir taip suprasdavo, kad taip turi būti. Nes įsivaizduokit, kad Vilniaus miestas nuo pat Jogailos ir Vytautų laikų kiekvienas valdovas privalėdavo iš naujo patvirtinti privilegijas. O tai įvairius privilegijas. Pavyzdžiui, tie, kurie buvo miestų valdžioje, jiems nereikėjo apgyvendinti vadinamųjų svečių. Vilniuje nebuvo viešbučių, kur galėtų apsistoti, pavyzdžiui, valstybės pareigūnai, teisėjai įvairiausių teismų, tai jie užimdavo miestiečių pastatus, atskiras jų dalis ir privalėjo miestietis jį priimti, apgyvendinti. O jie čia įsikraustydavo ir su prostitutėmis, jie čia visokių fokusų padarydavo. Tai dovanos, kyšiai, be jų Lenkijos Lietuvos valstybėje išgyventi nebuvo galima. Čia kalbant apie išorę, o viduje taip pat. Tie miestų valdžios organai labai galingi ir įtakingi, jie tvarko viską. Administracinius dalykus, finansus ir teismus. Jūs įsivaizduokit, tu turi bylą, o tame teisme teisėjas yra tavo priešingoji pusė. Tai be abejonės iš karto susiduri su problemomis ir šaltiniuose mes labai daug turime giminystės faktorius įtakos. Dovanų, visokiausių dalykų, kada paprastas gyventojas, paprastas pilietis patekęs į tokią mėsmalę, retai kada sveikas išlikdavo. Tai visgi šiandien yra geriau. Taip, manau, kad tikrai geriau. Romantikos didelės toje praeitie nėra. Yra kova už būvį, ne kitaip. Ačiū Jums už pokalbį, na, o aš tik tai noriu Jums pasakyti dar vieną iš ties įdomų faktą. Merai Lietuvoje galbūt galėjo būti vadinami prezidentais, bet kažkas nuvažiavęs į Prancūzija išgirdo žodį meras. Grįžtam į studiją. O studijoje kolegė Gabrielė Kloniūnaitė pasirengusi apžvelgti socialinius tinklus ir žinoma juose, sveika Gabrielė, yra Prigožino ir Wagner grupuotės maištas. Visą savaitgalį socialiniai tinklai šią temą virė. Labas, taip, iš tikrųjų veikiausiai joninių savaitgalį šiek tiek pakoregavo, nes daug ką nuvijo prie kompiuterių ar prie telefonų ir iš tikrųjų daug laiko buvo leista stebinti įvykius besirutuliojančius Rusijoje, na ir įvairiais kampais benagrinėti įvykiai. Pirmadienį, tai yra šiandien jau yra nagrinėjami atmetant sąmokslo teorijas, bandant išvelgti, kas bus toliau, kas ką gali pakeisti, na ir tokios gilesnės analizės yra vykdomos bent jau šiandien, na ir ši nuotrauka sklido socialiniuose tinkluose ir visą savaitgalį, ir šiandien apie tai, kad 2022 vasario mėnesį štai taip atrodo visa Ukrainos vadovybė, kuri net ir Rusijai pradėjus savo, na kaip jį pavadino, specialią karinę operaciją, iš tikrųjų tikrų tikriausią karą, visa Ukrainos vadovybė yra pasilikusi Ukrainoje, o štai 23 birželis ir visa Rusijos vadovybė išgirdusi apie ketinamą perversmą įvykdyti, apie maištą, palieka Maskvą išsigandusi 25 tūkstančių savo pačios karių. Tai taip buvo apibūdinama ši situacija. Kiti sako, kad tai įvyko tiesiog nesutarimas tarp rusų, kurie žudė rusus dėl to, kad nesutarė, kaip geriau žudyti ukrainiečius. Tokia supuvusi yra ši šalis, taip rašė ukrainiečiai. Na ir tiesiog pamąstymų, kas gali vykti toliau, ar tai gali būti Rusijos pabaigos pradžia, taip pat šiandien yra labai nemažai. Na ir gynybos analitikai ir iš užsienio rašo, kad vakarų tarnybos įvairios įspėja, kad Putinas dabar gali būti mirtinai sužeistas būtent Prigožino ir jo to neįvykusio maišto ir kad NATO neva turėtų ruoštis Rusijos griūčiai, sako labai sunku pasakyti, kada tai galėtų įvykti, na bet pilietinis karas, anot kai kurių analitikų, yra labiau tiesiog neišvengiamas negu tik įmanomas ir sako, galima matyti didžiulę humanitarinę katastrofą, kuri gali įvykti, tai čia kai kurie apžvalgininkai, taip mano, kiti be jokios abejonės nesutinka. Dovilė Jakniūnaitė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorė, klausia, kas čia buvo, tokia apžvalga taip pat savo ilgą pateikė ir sako, tikėjusi bent 3-4 dienų siužetėlio, to veikiausiai tikėjosi labai daugas, o gavosi pilotinio serialo, kurio pratesimo nebus serija, sako, žinoma, kad ir koks trumpas epizodas reikšmingas, galvojant apie Rusijos politinio režimo raidą, o ir mūsų pačių lūkesčius ir gebėjimus vertinti, kas toje šalyje vyksta, na ir jį pateikia
kelias savo mintis. Jos pakankamai plačiai čia išdėstytos, sako Rusijos valdžia suklydo, galvodama, kad privatizavus dalį jėgos naudojimo gali suvaldyti visas potencialias rizikas, kurios šiaip jau yra žinomos. Taip pat, sako, karo vadas nusprendė eiti va-bank, bet tai nereiškia, kad jis suplanavo perversmą, šiaip ne visai aišku, ką jis apskritai suplanavo. Na ir tokį apibendrinimą aptarė, sako, apie mus. Dar galima išvelgti porą dalykų, tai pavyzdžiui, sako, nemanau, kad buvo kažkokios prasmės situacijai neiškėjant imti ir šaukti valstybės gynimo tarnybą, žinome, kad ji vakar buvo sušaukta. Na, sako, bet prezidentas tikrai galėjo geriau išnaudoti situaciją. Pavyzdžiui, padaryti kokį vaizdo pranešimą, tema, situacija stebima, kontroliuojama ir siekitės. Na, bet tai, na, tai nebuvo sudėtinga, bet padaryta nebuvo. Sako, keista, kad apie tai nebuvo pagalvota. Komunikacijos analitikas Žilvinas Vitojus, na, taip ironiškai žvelgia į visas teorijas, kurios čia yra aptariamos socialiniuose tinkluose ir sako, kodėl niekas nekalba apie tai, jog Moskva planavo rimtai gintis ir slėpėsi už savo piliečių nugarų, kodėl reikėjo miestą pasirinkti gynybai, kodėl negalėjo pasiduoti tą patį situaciją kaip kokia Mariupolyje. Aš nuo šiol esu naujos teorijos šalininkas, jog Moskva karui prikurstė Jungtinės valstijos, kurie ir kontroliuoja nacistinę huntą Kremliuje. Taip juokauja ironiškai. Jis, komunikacijos specialistas Andrius Baranauskas, sako apibendrinimą tokį, jei staiga nuspręstume atstatyti LDK istorinėse sienose su Smolensku imtinai, tai principe galim ir per savaitgalį. Svarbiausia, kad Lietuvos kariuomenė į žygį nepamirštų pasiimti kelininkų technikos, jos reikės perkastiems keliams į Maskvą sutvarkyti. Taip pat dar viena tokia tema, kuri laviruoja socialiniuose tinkluose, ją pateikia ir politologas Laurynas Jonavičius, sako, tokie žmonės, kurios verta stebėti, sako, viena iš ašių aplink Prigožino reikalus, kas bus su gynybos ministerija, tarp realiausių kandidatų pakeisti Šoigu, jeigu jis bus keičiamas, tai reguliariai minimas Tulos srities gubernatorius Aleksejus Duminas, anksčiau jis buvo Rusijos prezidento Vladimiro Putino asmens sargybinis, ir kai kur rašoma, kad tai jis vyko derėtis neva į Vagneriu ir ne Baltarusijos prezidentas, iš tikrųjų buvo derybininkas, o būtent šis asmuo, na, bet sako, be abejo, kol kas tai tik tai gandai, tarp galimų Šoigu įpėdinių minimas ir tas pats Surovikinas ir kai kurie kiti. Na, ir dar tokie visai trumpi dalykai, ką atkreipia dėmesį pati Ukraina, kad visą savaitgalį Rusija buvo atkreipusi dėmesį į save ir tas maištas perversmas nepavyko, tai reikia prisiminti kitus svarbius dalykus, kad Rusija vykdo genocidą, kad Rusija vykdo ekocidą, kad Rusija vykdo karo nusikaltimus ir kad Rusija vykdo nusikaltimus prie žmoniškumą. Ir į tai, ką bando atkreipti ne pirmą kartą jau dėmesį Volodymyras Zelenskis, kalbėdamas apie situaciją Zaporižios atominėje elektrinėje, kad ten Rusija jau esą visiškai pasirengusi įvykdyti teroro ataką. Ką apie tai kalbama socialiniuose tinkluose? Taip, apie tai skelbė jau ir vakar daug apie Ukrainą kalbantis Domantas Razauskas, kuris pateikė tiesiog kelias citatas iš Ukrainos karinės žvalgybos vado Kirilo Budanovo, kuris ir skelbė, kad žvalgyba turi informacijos apie tokį pasiruošimą teroro aktui. Taip pat ukrainiečiai patys sako, kad labas rytas, Rusija ruošiasi teroristiniam nusikaltimui susprogdinti didžiausią atominę elektrinę Europoje ir jokia vyriausybė pasaulyje į tai nekreipia dėmesio ir nieko nesistengia padaryti. Kiti štai Emilis Zingeris, kuris taip pat labai daug apie Ukrainą rašo, sako, Ukrainos pietuose masiškai išpirkinėjamos kalio jodido tabletės, nes okupantai bet kada gali susprogdinti Zaporižios atominę elektrinę arba sukelti kabutėse avariją. Ir sako, po Kachovkos užtvankos susprogdinimo juodosios jūros vanduo nebetitinka jokių švaros normų, geriamasis vanduo regione taip pat vietomis užterštas, siaučia žarnyno infekcijos negalavimai. Sako, man būnant viename Ukrainos miestelyje, jame žmonės neva gyvena bambalių, vanduo tiesiog nebėga vamžiais. Taip mato situaciją jis, na, bet ne visi yra įsitikinę, kad taip gali įvykti. Pavyzdžiui, vienas Ukrainos ekonomistas Timofijus Milovanovas sako, nemanau, kad tai įvyks, bet sako, aš lygiai taip pat nemaniau, kad įvyksi. Gali būti suorganizuotas perversmas Rusijoje ir kad jis bus numalšintas per 24 valandas. Ir labai trumpai, turbūt šią viso šio žinios šiek tiek nustelbė tą labai šiaip svarbę Lietuvai žinią, kurią paskelbė čia besilankantis Vokietijos gynybos ministras, kad Vokietija pasirengusi Lietuvoje nuolatos dislokuoti karinę brigadą, bet kada atsakyti negali, nes tai priklausys ir nuo Lietuvos. Taip yra jau pasirodžiusių keletą reakcijų, tai tiesa tik tai iš politikų ir Arvydas Anušauskas krašto apsaugos ministras na pateikė tą pačią naujieną, ką tu ką tik pasakėjai, na, bet prie
primena, kad būtinos sąlygos yra tinkama infrastruktūra, pavyzdžiui, kareivinės ir lankstus suderinamumas su NATO planavimu. Dirbame toliau kartu, tai prašo ministras ir labai panašiai sureagavo ir Laurynas Kasčiūnas, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, kuris sako, kad federalinis ministras visiškai teisus, kad dabar Lietuvos pusė turi pateikti aišku savo namų darbų įgyvendinimo planą, tai yra ta pati infrastruktūra jau minėta ir tai sako, jau yra daroma, tikiu, kad jis kiek įmanoma bus ir paspartintas, tai visų mūsų valdžios grandžių bendro darbo rezultatas. Dėkoju tau, Gabrielė, iš tiesų įtempta, aktyvi, pilna svarbių įvykių diena, kurią visai netrukus jums apžvelgs dar kartą žinios ir kolegė Eglė Daugėlaitė. Aš dėkoju, kad buvote kartu. Iki pasimatymo rytoj. Iki. Thank you.